Šventosios Evangelijos pagal Luką. Nesišaipytų iš jo ir nesakytų, šitas žmogus pradėjo statyti ir neįstengia baigti. Arba koks karalius, traukdamas į karą su kitu karaliumi, pirmiau atsisėdęs nesvarsto, ar turėdamas 10 000 kareivių, pajėgs stoti į kovą su tuo, kuris atsiveda 20 000. Jei ne, tai anam dar toli esant, siunčia pasiuntinius tartis dėl taikos. Taip pat kiekvienas iš jūsų, kuris neatsižada visos savo nuosavybės, negali būti mano mokinys. Girdėjote Viešpaties žodį. Brangūs broliai ir seserys, nuskambėjus šiandienos Evangelijoje, galėtume tarti su mokiniais, kurie taip pat Jėzaus nekartą klausėsi, ištarę kieti tavo žodžiai Viešpatie. Iš tikrųjų, kieti žodžiai, kaip ten pagalvotum apie tai, ką šiandien mums Evangelija skelbia, būtent tą radikalumą. Tą, sakytume, bei skaičiavimo atsidavimą. Ir tiesą sakant, Viešpatį ir jo reikalus laikant savo gyvenime svarbiausiais. Esu kažkada matęs SMS kalboje 10 Dievo įsakymų. Ir žinot, kaip skamba pirmasis Dievo įsakymas, ogi aš esu numeris. Angliškai I am number one. Tai pirmasis įsakymas. Iš tikrųjų, mums šiandieną Dievo žodis kviečia pamastyti, kaip santykis su Dievu atrodo mano kituose santykiuose, kituose gyvenimo užsiėmimuose, pagaliau viso mano gyvenimo eigoje. Taigi, prioritetai. Kai mokiniai ėjo kartu su Jėzumi minioje, ji buvo euforijoje. Štai einame su būsimu karaliu, galbūt imperatoriu. Tas, kuris daro stebuklus, kuris net pagydo ligonius ir net prikelia mirusius. Euforija pagavusi minė sekė jį į Jeruzalę, į miestą, kuriame tik jis vienas žinojo, kas iš tikrųjų atsitiks, kančia ir mintis ar kryžiaus. Ir štai, atsisukęs į šias minias,
Jėzus tikrai joms kalba, sakytume, drastiškai. Kas nelaiko arba nebrangina manęs labiau savo tėvą, motiną, žmoną, vaikus, brolius, seseris, net gyvybė negali būti mano mokinys. Ar turite tokį nusistatymą ir tokį radikalumą, kad mane sekate? Ar neverta dar kartą permastyti kaip tą žmogų, kuris susiruošė statyti bokštą ir ar galės užbaigti, apmąstyti, taip ir mes gal vėl iš naujo turime pasižiūrėti į savo gyvenimą. Ar tikrai jis turi tą tikinčio žmogaus kokybę, krikščionišką, tikrą gyvenimą, kokio norėjo Kristus? Kaip tą padaryti? Pirmiausia, svarstant, o ką aš matau, kai žvelgiu į šį pasaulį? Ar tai yra dangiško tėvo namai? Ar žmonės, kuriuos sutinku šalia savęs, yra mano broliai ir seserys? Ar aš tikiu, kad visa pasaulio istorija ir viskas, kas vyksta, yra Dievo dvasios vedama į tą galutinį atbaigimą danguje? Taigi, žvilgsnio egzaminas, taip galėtume įvardinti tą pirmąjį žvilgsnį į save. Ką regiu? Dažnai žmonės regi tai, ką nori matyti, ko širdis perteklius. Ir mato nebūtinai tai, kaip Dievas mato. Popiežius Pranciškus Lumen Fidei enciklikoje kalba apie tai, kad Jėzus nori padovanoti mums naują regėseną. Taigi, naują žiūrėjimą į pasaulį, kuris sutampa su jo žvilgsniu, su Dievo žvilgsniu. Jeigu taip atsitinka, žmogus tarsi įsijaučia į viešpaties projektą, į jo troškimą padaryti mus laimingus. Kartą teko eiti su vienu medžio skulptoriumi per mišką ir staiga jisai sako, žiūrėk į šitą pušį, čia trys angelai tupi. Sakau, a tu juokauji, Adė, jo vardas, kas čia, ką tu čia matai? Pasirodo jis kaip drožėjas skulptorius, jau pušyje mato, kokius galėtų išdrožti angelus. Jis mato visai kitaip tą pušį negu aš. Jisai mato tikrovę, drožėjo akimis. Galėtume sakyti, status tą pušį mato kaip tą medžiagą, iš kurios gali pagaminamos lentos. Nu, koks medžiotojas išėjęs į mišką mato galbūt, kur galima sumedžioti žvėris. Taigi, žvilgsnį į tikrovę. Jėzus dovanoja mums savo žvilgsnį. Antrasis dėmuo galėtų būti mums pasvarstyti, kur aš dovanoju savo laiką savo dienoje. Ar yra prioritetas malda, stabtelėjimas prie Dievo žodžio, to pačio brangiausio išteklius, ką mes turime laiko, kuris teka, kur aš jį dovanoju? Jeigu pavyksta padovanoti viešpačiui bent dalelę, esu jo mokinys, rimtai jau dovana. Ir trečiasis dalykas, tai jo mums duotos gairės, mokymas, kurį bažnyčia savo katekizme, savo mokyme pateikia žmonėms kaip gyvenimo būdą. Kaip ta kelionė kelia, kuris padeda žmogui šiame gyvenime susiorientuoti, kaip žemėlapį, kaip ta, kuris žmogų kreipia į dangų. Bažnyčios mokymas taip pat kartais yra kietas. Įvardina labai aiškiai nuodėmę, kas yra. Ar tikrai nenumoju ranką, sakau, ai, tiek to, dabar visi taip daro, dabar toks laikas, dabar tokia kultūra. Koks, ką
aš čia būsiu išskirtinis. Imti rimtai, nešti Dievo įsakymą, bažnyčios mokymą, yra mokymo ženklai. Ir tai nėra lengva. Jūs gerai žinote, kas rimtai pradėjote tai daryti. Pabandykite tik tai nusistatyti, kad štai kiekvieną vakarą 9 valandą mesos. Pamatysit, kas darysis. Iškart gali pradėti dienoraštį, kur rašysit, kas jums sutrukdė. Bus labai įdomus dienoraštis. Kas sutrukdė man 9 valandą mesos? Esu padaręs eksperimentus su žmonėms, sakau, pabandykite. Po 3-4 dienų skambina savo vaikus. Tik apie tą valandą atrodo sujuda visos dalykas. Skamba skambučiai, iš karto kaimynai, druskos pasiskolinti, tai ne vienu žodžiu, viskas sujuda. Taigi, pasiryžti nėra lengva, nėra sunku, bet ištiesėti nelengva. Apie tokį ryštą, apie tokį radikalumą šiandien kalba viešpats. Nežiūrint, kad skamba, nežiūrint, kad bilda, aš save dovanoju tą valandą maldai, kad būčiau stipresnis įsilaikyti toje nuotaikoje, apie kurią šiandien Jėzus kalba mokiniams, ryžtingai nukreipia žingsnius į Jeruzalę. Tokio užsidegimo, brangieji, norisi jums palinkėti. Tokį užsidegimą turėjo mūsų brangi mokytoja, kurią šiandien minime už ją melčiamės Irena Rimkevičia. Ištvermingai visa širdimi dirbusi nuo pirmųjų sakralinės mokyklos įkūrimo dienų, didžiulį savo indėlį paliko dirbant su jaunučių choru, taip pat buvo pastoralės ir giesmių choro vadovė, ji mūsų mintyse išliks mylinti be galo darbšti, širdingai skubanti kitiems padėti. Savo gyvenimo ir darbo puoselėjo krikščioniškas vertybės ir taip norėjo, kad sakrali muzika skambėtų, keltų ir uždegtų širdis. Ja viešpats pasišaukė visų šventųjų išvakarėse, kaip ženklą, kad jie taip pat į šią bendriją kviečiama. Taigi, šiandien melskimės už ją, bet ir už save, kad būtume viešpačiui dovana, kad mūsų gyvenimas būtų ta giesmė, kurią jis taip norėjo, kad mes savo gyvenimu giedotume. Amen.